pirmą kartą jį atlikinėsi televizijai. Pabando. Žinot, dažniausiai magai naudojasi gražiom asistentėm, šokėjom, fantastiškom scenos žvaigždėm, bet aš nusprendžiau pabandyti kai ką kito. Klasiką atlikti truputį kitaip. Pirmiausia, pasimti paprastą kartono gabalą ir šitas kartono gabalas pavirsta į mano magišką dėžę, kuri yra visiškai tuščia, joje nieko nėra. Tai yra visiškai tuščias cilindras. Rūta, netgi gali ranką įkišti, patikrink drąsiai. Dėžė yra visiškai tuščia. Šou biznio elementai. Šį vakarą aš naudosiu nelankščią, medinę, statišką asistentę, kuri lipa į dėžę. Bet jūs žinot, kad mano asistentė yra vidu, jūs netgi matot kėdės simbolį. Šiuo atveju galim netgi aukštinkojom. Štai taip. Kėdės simbolis ir kėdė atitinka savo poziciją. Ir įsivaizduokit, kaip būtų nuostabu, jeigu galėčiau ją apsukti taip, ir kėdė viduj kaip akrobatė apsiverstų. Būtų super. O įsivaizduokit, jeigu galėčiau padaryti taip, ir kėdė dar kartą apsiverstų ir įvyktų mano geriausias triukas. Jinai grįžo atgal į savo poziciją. Ką, negeras triukas? Žinau, kartais taip yra. Visi ir šou biznyje, ir gyvenime kartais turim puikią idėją, bet gyvenimo planai ima ir pasisuka netikėta linkme. Būna taip, kad kartais mūsų planai ima ir verčiasi aukštinkojom. Ir tada sėdim, kągi reiktų daryti. Bet žinot, mano patarimas paprastas. Pasimokinkim vieni iš kitų. Jeigu gyvenime planai verčiasi aukštinkojom, paimkim ir pažiūrėkim į viską iš kitos pusės, iš kitos perspektyvos. Ir pamatysit, kad viskas yra puikiausiai savo vietose taip, kaip ir buvo nuo pradžių. Bet žinot, šiandieną žadėjau stebuklą, tai mano palinkėjimas būtų paprastas. Aš linkiu, kad net nereikėtų stengtis, kad užtektų trupučio noro, trupučio pastangų ir stebuklingi dalykai gyvenime imtų ir įvyktų. Bet palinkėti stebuklo gali kiekvienas magas. Todėl aš nusprendžiau palinkėti šiandieną jums visiems ne vieno, o bent jau dviejų stebuklų. Palaukit, mano yra daugiau kolegių, tai gal padarom ir trečią. Tiesą sakant, linkiu tiek stebuklų, kad užtektų ir dirbantiem, ir kuriantiem, ir tikintiems stebuklais. Ačiū labai. Ką? LNK.lt